Visiems susirinkusiems, laba diena mūsų Respublikos savaitraščio skaitytojams, kurie skaitys mūsų apskrito stalo diskusiją šeštadieninėme laikraščio numerį, tie, kurie žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, jau iš karto matom, kad kalbėsime apie kultūrą, tai gerbiamas Vilius Kavaliauskas, gerbiamas Gražina Drėmaitė, gerbiamas Giedrius Kazimirėnas ir gerbiamas Kesencijos Toškus. Nu, titulų nesakiau, nes taip pakankamai turbūt užimtų laiko vien tavo vienokį. Mano mažiausiai. Bet kokiu atveju tikrai kalba žmonės neįliniai mūsų Lietuvos kultūros žinovai. Ir iš tikrųjų paskatino tą pokalbį, kad laikas nuo laiko, ten pat jau 30 metų Lietuvai nepriklausomai klaibus, gyvenam ir vis dar kažkokio sovietmečio mes čia palikimus. Vis kažkokio baudų buvo atsiranda. Užėmė kažko dirbimo vajos, kažkokio tai statyt, va, kažko tai va, ten vis pabandė čia įvyti, tai mums kažkaip sunkiai. Na, bet va, dabar vėl žiūriu, kyla banga, tai salomiai, nerimės ten greusiam tokia mokė, ten nedaug dėvė, tai čia Cvirka kažkam tai užkliuvo, nu dėvė, mano, nu, bet tai salomiai neris, bet metus visas politikas, dėl čia genijus mūsų poezijos, Petras Cvirka, žiūrėkit, prie Smetonos tarpų karigavęs valstybinę premiją žemę maitintoje. Nu ir kiekvieną kartą, nu aš niekaip nesuotu, kam iš šitos žalio tiltos kultūros iki šito laiko ten, ne, lyg ir akis pripratę. Ir vis va tas vabangas, va, pastatyt mes nesugebam kažko, tai va, sukūt, labai sunkiai mums sekas. Čia galiu prisiminti net ir, va, bendro pavardžio atvejį, kada sukūrės Basanavičiui paminklą, šimtmečiui pasiūlė Varėnai padovanoti valkininkų skulptorius Serijus Kavaliauskas. Meras atsisakė, nereikia, nes tokiai buvo skverelis prie Ąžuolo mokyklos Basanavičiaus gatvėje, kur būtų labai įsipaišęs, pasirodo, nereikia. Nu, kada užeina apie griovimus, nu, netgi vėl grįšiu prie savo tos gimtos Varėnos, nu, Vytauto paminklas per visą sovietmetį prastovėjo, mano kurbiliuose buvęs, ir sukti reikia paminklas Lietuvos kareivim, irgi tarpų kario stovi, niekas jo nekabino ten, net tarybinė valdžia kažkada sako, buvo užėję kalba, kad greuna, ai, o ką mes maišo, niekas nelėpė. Nu ir stovi ten paminklas kareivim su Vyčių kryžiais nuo to laiko. O nu tai, kas čia pas mums vėliau daros, kad va, tai pradėkim nuo to, kas vyksta? Žinot, visos revoliucijos prasideda nuo griovimo. Griovimo, rodos marksistai sakė, pasaulį seną išardysim iš pačių pamatų ir naujai pasaulį atstatysim. Tai, kas buvo niekstas, bus visko. Tai čia, aišku, ta poezija, kur matyti už mūsų mokyklos įstrigusi, bet griovimas, man atrodo, kad tarsi mūsų revoliucija turėjo būti pasibaigusi, arba bent jau ėjusi kažkokį kūrybinį etapą. Žinot, pirmasis paminklas, kurį Lietuvoje pastatė, tai buvo Gedimino paminklas Vilniuje, įgavome diskutuotis geras ar negeras, gražus, negražus, maža modelis tikrai labai gerai atrodė, ir skulptorius labai garsus, ir dovana Lietuvai, viskas atitiko. Bet visi, nu kažkokie visi nelaimingi, kad kažką pastatė. Man atrodo, buvo didelis pasiekimas, kad galų gale pastatė. Lygi šiol tikriuojame ir tas va, šiandieninis etapas kažkoks tai, nu, matyt, vėl marksizmas yra teisus, kad viskas vyksta spiralė ir vėl mes grįžtam prie griovimo. Aiškiai, griovim, buvo kažkoks periodas, kai iš tikrųjų pradėjom kažką kurti, kažką statyti, dabar vėl griovim. Vamzdį pastatėm. Nu, vamzdį pastatėm. Bet dabar man tai tas keista, kad labai visiems patinka, nu, gviešėsi netgi neįpaminkus į postamentus. Labai gražus akmenys, kurie Cvirka, kur kaip gražys, ten gero postamento. Tai ką sako, toj vietoj reikia pastatyti kažką kitą. Tai kažką kitą, tai nustatykime, jeigu surasim kitą vietą, statykim tą kitą. Jeigu tik tai yra idėjų, tai reikia statyti, bet kuo mažiau griauti. Žinoma, aš dėl tų, buvo skausmingas tas klausimas dėl tų tilto skulptūrų. Man tai labiausiai gaila tų skulptorių, kurie kūrė, ar jau tikriausiai nei vieno ir gyvo nėra, bet tai buvo garsiausiai Lietuvos skulptoriai, tai nebuvo kokie nors atvežtiniai skulptoriai, tai buvo mūsų, ir mes tai mūsų gyvenimas, kurį mes pergyvenom, koks jisai buvo, toks jisai buvo, ir jo negalime išbraukti iš istorijos. Jeigu tam labai, kam kliuvo, galima buvo lentelę padaryti prie vienos skulptūros, o visos skulptūros tai geros, ko kalti studentai, ko kalti darbininkai, kokie tie valstiečiai, kad jie atstatė Lietuvą po karo. Tai čia yra, nu, tiesiog gaila. Bet vėl mes grįžtam, sakau, prie pačios
Čia matyti, diskusija turėtų būti ne apie paminklus, o pačią visuomenę. Kur mes einam, ką mes darom, kokią valstybę mes kuriam. Paminklai tai yra tik tai dalis ir tik tai galbūt, kuri galbūt labiau išlieka ir paskui yra galima parodyti, kad tas periodas buvo toks, kai tik tai griovė, arba tas periodas yra toks, kai kūrė. Tai žinoma, kūrėjų karta visuomet yra geresnė ir tikrai išliks istorijoje, o sugriovėjęs tai ne visuomet išliks. Ir gerbiam Gražina, čia būtų dabar jums klausimas, nes prieš kelias dienas varėjome turėjom susitikimą su vienu iš kandidatų į prezidentus Arvydu Juozaičiu, ir jis ten tiesiog kalbėdami gavęs klausimą, taip išvardino visą įrašą. Arvydui ruošiasi pastatyti paminklą Gediminui, Krėvos pilyje jau yra Mindaugas, Algirdas yra ten, jie savinasi vat, būtent per tos mūsų LDK istoriją, jau čia ne Lietuvos, o jų yra. Ir tas vat, Lukašenka, kuriuo mes čia paradijuojam ir ten vienu žodžiu žiūrim iki diktatorių, kokį nori. Jis vat, perėmė ir Baltarusiai pradėjo didžiuotis, kad vat, jie yra LDK, vienu žodžiu, jie turi tokią istoriją. Visi tie kunigaiščiai, kuriuos sakėm savo, kuriem neduoda jokio net krustelėjimo. Čia dar kitko vėliau dėl to Gedimino, tai čia gal toks pastebėjimas labai įdomus, kad visų Europos valstybių sostinėse paprastai stovi paminklas per centrinį aikštį tam, kuris apkrikštino tą kraštą. O pas mums pastatė paskutiniam pagonim kunigaiščiai ten yra. Paskui ten kažkas, sako, susigrėmė, tai kitoj katedros pusėje tada jau Mindaugui padarė, kaip karaliui pastatyta. Šitas gerbiamas Gražina, suvedant vėl, jūs kaip apie paveldosaugininkę, sakykime, grįžtant prie tos pačios Lukiškių aikštės. Jinaigi, ar gali būti modernus paminklas, nu aš tikrai ne profesionalas, vat būtent tokioj bažnyčioj apipiltoj klasikiniai aikštėje iš viso, aš protų nesuvokiu, nu aš ne, galbūt diletantas esu, bet. Nu čia protingi pasakytų skonio reikalas, man patinka, man nepatinka. Bet aš norėčiau grįžti prie paminklų tų, kurios griauna arba nori griauti. Tai pirmiausiai, man kas yra labai skaudu, kad pas mus, reiškia, Lietuva lyg kultūringa tauta, lyg visi protingi po vieną paėmus ir viską, bet kodėl nieks nesuvokia to kultūros paveldo, ant kurio stovi Lietuva, to pamato, juk pas mus valstybės saugumo įstatyme yra vienas iš punktų, kad kultūros paveldas yra vienas iš valstybės saugumo garantų. Tai yra parašyta įstatyme. Galų gale Lietuva pasirašius savo laiku labai daug konvencijų arba Europos pasaulio įstatymų, kuriais visuomet eina pirmų sakymų pasirašysiu į valstybę, įsipareigoja architektūros apsaugos konvencija, želdinių apsaugos konvencija. Valstybė įsipareigoja. Ir mes vat, gyvendami, tvarkydami savo valstybę, visiškai užmirštame šitos įsipareigojimus. Tai gerai, kad dar nieks mūsų nekibina, šiaip tai mes turėtume atsakyti. O grįžtant prie tarkim Gedimino paminklo katedros aikštėje. Tai vis dėlto, kaip amžiną atilsį, mūsų profesorius Tyla pasakė, kai buvo komisijoje mūsų, mes ėjom žiūrėti, tada tyrinėjo archeologiniai tyrimai valdovų rūmų būsimų. Ir šitoj vietoj, reiškia, Gintaras Abaravičius, archeologas, iškasė, padarė tokį didelį plotą atkasimą ir atkasė dviejų aukštų išlikusi valdovų rūmų sargo namelį. Ir mes taip pasidžiaugėm, kad vis dėlto būtų labai gerai atstatyti, bet jis yra 5 metrai žemiau, nes kultūrinis sluoksnis užaugęs. Reikėjo suvesti su pilies gatve tą tokį įėjimą ir būtų viskas gerai. Deja, šitą sargo namelį užpylė cementu ir ant jo pastatė Gedimino paminklą. Tai va, profesorius Tyla ir sakė, nu va, statom paminklą ant paminklo. Čia yra Tylos žodžiai. Dabar grįžtant prie žaliojo tilto. Valstybinė kultūros paveldo komisija savo laiku padarė didelę konferenciją, netgi tarptautinę, nepatogus paveldas.
Vienas iš akstinų tai buvo žaliasis tiltas. Juk žaliojo tilto skulptūros kartu su visu tiltu savo laiku buvo įrašytos į kultūros paveldo sąrašą, registrą ir saugomas valstybės. Tai gerbiamas meras Šimašius, pats būdamas teisininkas, imasi savivalės pats nuimti skulptūras, nežiūrint, kad tai jam nepriklauso. Nuimti arba palikti sprendžia kultūros ministras. Ir čia Šimašiaus didžiulė gėda prieš Vilniaus miestą. Aišku, tos nebatai nuimtos buvo liktai tam, kad restauruoti. Restauruoti nėra ten problemų, ten viskas yra tvarko. Bet iš tikrųjų, kaip Vilius sako, taigi mūsų dailininkų darbai, mūsų, tai, aš gal būsiu nepopuliariai, bet vis dėlto daug dėvę Malinauskui, tėvui, tik nesūnui, tėvui sveikatos ir tai, kad jis dar priglobė tos mūsų Vyšniausko mergelę nuo Kryžkalnio, ten kitas skulptūras. Aš atsimenu, kai atvažiavo amžinatilsį Vyšniauskas ir pamatė tą savo mergelę pastatytą pas Malinauską Grūto parke ant pylimo, aplink vanduo ir visą kitą. Žmogus apsiverkė. Tai buvo paskutinis jo lašas. Suprantat, tai yra žmogiški, vis dėlto tai dailininkai, yra kūrėjai. Jie į savo, kokį be būtų darbą, jie įdeda savo dušę, savo visas mąstysim, savo supratimą. Ir tai yra mūsų istorija. Ne tiek mes ir darom, turim tų tokių ryškių kultūros asmenybių, kad mes galėtume taip švaistytis šiandien. Gerai, susipratau. Čia įdomu, kad tas jūsų Gražina paminėtas pavyzdys, kad Šimašius lyg tai rado priežastį, kad tos kultūros yra ir jos yra pavojingos. Kažkas. Tegu neštri. Gerai, bet čia pat klausimas Giedriui už tai, kad man iš karto suvedė. Suprantat, buvo sovietmečio atvejus, kada Perlojaus Vytautą. Ten vietinis kolūkio pirmininkas ir direktorius, kas ten darybinio ūkio, paėmė ir atseit suremontavo. Sniečkus tuo metu buvo kažkur tai Žemaitijoje gavo skambutį, kas čia dar, sako, Vyto tarimo to, sako, atlėkė ir šito, jis sako, išgelbėjau tuo metu vieną žodį, sako, ką jūs čia padarėte, žinot, kad kas iš Maskvos čia man dabar bus, sako, tai kad mes jį užkonservavom, va būt nukrėtėsi, bet, sako, tas pažiūrėjo, susižvalgė ir šitai baigis, užteko vieno žodžio, kad nu žmonės suprato, bet kažkur vidu, kad kažką negero daro, nu dušio su visi kažką žmoniškumo, nežinau, tautiškumo, savo pagarbos savo buvo kažką, bet kas čia daros, nu. Jūs, aš negi supradžiu, palytėt tą problemą apie iš kur kilo tą ideologiją kultūros griovimo. Tai šiaip jau kultūra visas teigimo, negimo dėsnis yra. Yra tam tikros idėjos, tam tikrai kultūriniai informacijai, ekonominiai. Po to jos yra nuneigiamos. Sekundai, kitos idėjos, priešingos paprastai, reiškia, nu, vat, vyksta toksai dialogas. Tai normalioj, jeigu yra, nėra kataklizmų, tai ta kultūra, nu, auga kaip Napoleono tortas. Yra vienas sluoksnis, paskui yra kitokia kultūra, kitokios idėjos. Problema yra ta, kad faktiškai pavojinga pasikeitus ideologijai, estetikos idėjų, kai tai reiškia pulti, tuoj pat reiškia viską griauti ir remontuoti. Nes reikia turėti išminties ir atvėsti nuo revoliucinių tokių, žinote, staigių judesių. Nes, tarkim, reiškia, modernizmo architektūra. Ir buvo nevertinama to, čia Corbusier, visą kitą. Ir 19 amžiaus architektūra pasirodė mūsų nuobodinį įdomį, bet supranta, praeina keli dešimtmečiai, pamatai, kad reiškia, kodėl, žiūrėkit, pilnas Kaunas, Bauhauso, pavyzdžių nuostabių, 19 amžiaus irgi nepaprastai įdomių yra dalykų. Bet visą tai pasimato praėjus keliams dešimtmečiams. Tai vat aš, man teko laimė jaunystėje dirbti šalia Dremaitės sėdžių kartu su mūsų menotrininku žymiu Vladu Drėma, kuris aplink, kas buvo, tai įkvėpė pagarbą kultūros
objektų, nesvarbu kokia ta ideologija ar ką, pagarba autentikai. Nuo to viskas ir prasideda. Pagarba autentikai. Tai vat reiškia, o ta griovimo ideologija, tai prasidėjo bolševikų, kadangi ta apakinti tų iliuzijų, kad sukursim pasaulį, ypatingai laimingą, čia atiduosim gamyklas darbininkam, čia visa kita, apakinti tų idėjų, faktiškai, nu ką, tie tamsų žmonės griovė bažnyčių bokštus, mes matėm, ir likę kadrai, kaip griūna, cerkvių bokštai, o intelektualai, Malevičius, tarkim, ir kiti formavo meną, nuneigiant absoliučiai visą palikimą europinį. Ir tada atsiranda juodas kvadratas, taip toliau visi radikalai kultūros. Tai būtent Malevičiaus viena iš idėjų yra tokia. Rubensą reikia suderinti ir tų sudegintų kūrinių pelenai bus žymiai įdomesni negu jo ta tapyba. Vat toks radikalumas, suprantame. Beje, Fliuksus nieko naujo nesukūrė, o faktiškai pavogė Malevičiaus idėją, arba pasisavino, arba perėmė, tarkim, reiškia šitai prieškia, ir Mačiūno idėją degtukų dėžutę, už kurią Zuokas sumokėjo 12 milijonų eurų, idėja yra lygiai tokia kaip Malevičiaus, reiškia, eini, pamatai meno kūrinį, padėgi, reiškia, nesvarbu, kas yra, Leonardo da Vinci, ar Čiurlionis, ar ką, kam jis puikiausiai ir vykdom. Reiškia, kai Venecijos bienalėj Danajos to nelaimingo lietuvaičio reiškia sunaikintą paveikslą, kaip buvo plėtas rūkstymi, patikiama kaip kultūros reiškinys, tai čia ir yra griovimo ideologija, ateinanti iš bolševikų ideologijos. Tai štai, reiškia, yra mutuoja, reiškia, idėjos bolševikų. Labai įdomiai, reiškia, tarsi kūrėm naują pasaulį, čia Fliuksas, čia nauja, čia nepriklausomybė, čia laisvė, čia linksma, o faktiškai tuos pačius idėjos tik tai truputėlį įvyniotas į kitą papiriuką. Griovimas. Tai štai reiškia bolševikų ideologija ir yra griovimas. Ne padėti, jo, ne padėti ir sukurti ką nors naują, nes kultūroje turi būti dialogas padaryti kitaip. Diskutuoti turi kūrinys, o ne liežuviu kūrėjas. Jo labiau nesilaužtų. Tai va, bolševikų ideologija dar tęsi. Supratau, čia jūs labai rimtai įsitempę kalbą, tai aš anekdotą atsiminimu apie, sako, žinau, kas buvo skandalas, taigi pasirodo tik po parodos, kur pastebėjau, kad Malevičiaus juodasis kvadratas buvo aukštinkuojant, pakalintas. Gerai, bet tokiu atveju, šitas, man atrodo, Gerimas Kristensijau, per pereitais metais tiesiog lankiau Kinijoje ir Konfucijaus, vienu žodžiu, šventyklą, sako, kadangi ten Mausėdūno, Veilino, tų laikais jie ten susižudė tuos vienuolius, ten pagal ideologiją jie net ir nesipriešino, padarė ir klydėm, nu, komunistinė Kinija, kaip mes jie vadinam, ekonominis saugimas didelis, dabar Konfucijaus tas, vienu žodžiu, pats šventyklą atstatyta, visi jo raštai visi pirkit, parkelė jo, ten kas tik norit, vienu žodžiu, kiek turi praeiti laiko, kad atsipaušėtų, kad kažką blogai daro, griūdomi. O ten yra. Jeigu Kinijos, į kuriuos mes taip žiūrim, biški lyg ir iš viršaus, ir kaip į komunistinę šalį, biški suprato, kad negalima kai kurių dalykų daryti. Tai čia jūs turbūt labai gerai pasukot reikalą, kad mums neina tos šiandien pokalbio įsibėgėti, kol mes politikų nepaliesim. Juk ką jie siūlo šiandien mūsų dabartiniam gyvenimui, kuris yra taip gerokai jau suvyręs, bet jie turi labai, mano, jie turi tvirtas nuostatas, jie žino kryptį, žino Europą kryptį, bet pro Lietuvą kažkaip praeina. Bet man patiko, kad, tiesąkant, mes dabar pučiam vieną dūdą, smagu kartu kalbėtis, bet norėsiu kažkaip lyg įvertintos nuopelnų kūrėjų šitos, o nebūtų gerai, sakysime, kad kokiu nors būdu tie, kurie paminklą nugriovė, kur nors pamatos jau sunaikino Šimašius.
ministrė Lukiškai išteikų sustart paminkų. Būtų faktai, maždaug taip dabar tie žmonės jaučiasi, kaip tinklapiuose, kur ten yra diskusijos, bet visur anoniminis jos. Gali ką nori sakyti, drąsų žmonės, visi viską daro, kas užeina į galą. Šovi šiandien mintis ir jis daro tai, kas jam politikoje dabar patogu. Tai vienas kažkokią atsakomybę reikėtų jiems perkelti ir fiksuoti. Aš nežinau, ar raštuose kokiuose jie paminkų nesutiks, kad būtų rašomi. Bet kodėl neateis nauji žmonės, kodėl negalėtų tai padaryti. Šitoje vietoje buvo paminklas, o jį sunaikino ir šį pavardę. Tai istorija nėra buvę, žinomus bandymas įsisukti nuo jos, bet vis dėlto dokumentavimas stabdytų lengvabūdišką tokį laikinimo ideologiją. O dabar dėl bolševizmo, čia jau aš truputėlį gal šiek tiek įsitarčiau, kad čia yra šalia bolševizmo labai nuostabus žmogus Nyčė. Kodėl kažkodėl bijo inteligentai apie jį kalbėti tiesą? Jis yra nihilistas. Pirmasis galingas vakarų Europoje nihilistas, nu, prieš, sakysim, tą vadinamą, sakysim, sustabarėjusią kultūrą, prieš religijos, ten, sakysim, įtakas, tokius dalykus, kurie konservavo istorija ir atsirado po romantizmo, vadinasi, jau čia buvo reiškinys, romantikai bandė grįžti, bet tas grįžimas buvo toks, nu, buvo ir toks sentimentalus, o jis atėjo su kumščiais. Juk jis visur chuliganizmą propaguoja. Ir kas yra nihilizmas? Tai yra tie 3N, aš jas vadinu. Neigti, niekinti ir naikinti. Visas nihilizmo turinys. Neigti, niekinti ir naikinti. Tai bolševizmas čia pas mus įsitvirtino, o ničeizmas apėjo per inteligentus vakarų Europos. Ir susitiko dabar abi tos rovės į vieną srautą, kuris plinta Lietuvoje labai pavojingais mastais. Jeigu būtų tik tai bolševizmas, nu, tai ta, čia kažkaip būtų lyg ir paprasčiau, tų bolševizmo neįgėjų daugokai yra. Bet šitą priima, kad jis tą vadinamą, čia neinteligentą, būtų sakyti, nežinau kaip įvardinti. Nu, tie žmonės, kurie kaip nors turėjo kokių nors beidų su valstybė, su visuomenė, sąskaitų kokių, nu, jie negatyviai būtė sugebėjo išreikšti, kaip čia ir minėti tie asmenys, ir tas neseniai nusimiręs Fliuksų, vienas iš rėmėjų didžiųjų. Tai yra žmonės, kurie, nu, tremtiniai buvo, neįsitvirtina Amerikoje, tengi jie jautėsi kažkokie trečio, ketvirto plano žmonės. Jiems reikėjo panikai, žinoma, jeigu būtų jie pakankai sažiningi, sakytum, ta šalis mus priglaudė. Mes negalime jiems kokių nors paniekos tyčiotis iš jų. Bet šitą greit žmonės užmiršta, kadangi ten leidžia tokius dalykus, susirenkamas ten, sakysime, į kokį nors barelį ir reiškia savo tas patyčias protestas ir reformą. Bet kai jūs grįžo į Lietuvą, pro kur jūs grįžo į Lietuvą? Per kultūros ministeriją, per švietimo ministeriją. Kitur rafinuotesnis, bet visur išplito Lietuvoje nežmoniškai cinizmas, nihilizmas ir chuliganizmas, sakykime, visi tie dalykai priverčia. Vieną gali perkelti kitą, gali greuti, nieko neatsakai, tu kur manas yra gerbiamas. Nu, buvo nacionalinis premijos laureatas dabar. Vaškevičius. Nu, tai kaip tai galėjo atsitikti? Jis iš tikrųjų žmogus atėjęs iš kitų sluoksnių ir jis svarsto tokį dalyką, kuris, jeigu būtų iš tikrųjų pakankamai tvirta ta partizano ideologija, būtų jis to nedrįsęs daryti. Bet iš visur visur tokia yra, juk pirmas tik to partizanio judėjimo įtvirtinimas, tai buvo tik tai Ramanausko laidotuvės. Iki to nelabai drįsiu kas ką pasakyti iš. Apie pagarbą, kaip. Bet merkiniai kryžių kalnelis visus įsitikti, vietinių. Taip, bet jau toli traukinys yra nuėjęs, pavyzdžiui, dėl Vyšniausko paminklo jau atsiprašyta buvo. Tas iniciatorius iš Kauno, jis atsiprašė viešai, sako, atsako, mums pasakė, sako, mes nuėjome, sunku susprogdinti, sako, nepasidavė, kelis kartus reikėjo bandyti, jis sako, galų galia, stipriai padaryta. Bet kas gėti atsiprašė? Bet tie, kurie kvietė, neatsiprašė. A, tai tie niekada, jau tie neatsiprašė. O čia viskas prasideda, nes tos sąžinės apsivalymo Lietuvoje nebuvo. Visas galim padaryti nuodėmes, galima buvo ir tą tiltą, ir bandyti susprogdė, ir ten gražuolės, ir tą užmuš žmogą, nieko dėta, tą
ir gal galė ten vėlgi kaunietis irgi dalyvavo, ten sakė, jisai nesutikęs. Bet viskas jam atsiverė tie dalykai. Bet kad viešai per oficialias institucijas būtų įteisinti ir pasikeistų, kaip nors politika tą pripažinus, šito nieko nevyko. Tai vadinasi, galima ir variklį jau glominkinti vėl tą patį molį. Net dabar, sakysim, neseniai čia teko prie to tilto susitikti žmonės, atvažiuoja iš užsienio žitkų, sako, tie paminklai. Jis sako, jos nukėlė, to kada, sako, jos sugražins, gal. Tai sako, pas mus tai taip nedaro. Iš Italijos vėl girdėjau vieno muziejininko. Pas mus, sako, yra ir mūsų autoritarinių laikų paminklai, sako, bet sako, taigi jie istorija yra, taigi reikėtų švarinti visus, tai reikėtų daugybė ir tų imperatorių ramus sunaikinti. Ir kokių jie ten kiaulyščių yra pridarę. Bet tie istorijos faktai yra simboliai, ženklai istoriškumo. Istoriškumo ženklai Lietuvai suvirškintų neįtų. Gerai, šitas... Dar čia vieną dar mintį pasakyti, kad ta griovimo manija eina per visas rytis. Pavyzdžiui, kaip ir su mokytojų būklė. Juk buvo, nuo pat pradžių buvo juk mokytojai etatai. Suko ratą, reformavo, sugrįžo prie to, daro reformas. Arba dar vieną pavyzdį. O meilės Lukšienės taip ir liko. Nu ką aš išneikiu. Tas pats dalykas, pavyzdžiui, su šeimos ūkiais tie kaime. Sako, reikia grįžti iš šeimos ūkį, nieko nebus. O kaip jie naikinti buvo? Užmokėjo pinigus, patiduokit žemę ir reikia atkurnuoti šiandien pjautą. Reikia atstatyti dabar. Štai kur per ką dabar mums reikėtų veikti. Kiekgi galima greuti, nes reikės atstatyti. Čia buvo Cvirkos. Taip, reikės atstatyti, ne viską pavyks atstatyti. Mes, vadinasi, aistros pagautas žmogus kiaulyščių pridaro, bet jis gailėsi paskui. Sutinka jau, tai va, kad tą prabudimą kažkokį reikia proto esamą situaciją. Ačiū, gerbiamas Kristensija, už šitas, jūs visi taip įdomiai šnekat, kad aš paprastai būnu tris užėjimus, jau žiūrėjau pusį laiko mes suvalgėm dėlį, bet kokį atveju praeitęsant, vat jūsų mintį, tai kiek Japonijoje, Kioto mieste, ten tiesiog vaikščiom po senamiestį, ir ten ta gydė, kur jau vedžiojo, ten draugo žmona, va čia patrinkė šito liūto nosį, čia nesu, jau nublizginti, čia laimė neša, čia ten, o čia, o kodėl šito netina, o čia sako, pas mus istorijų labai bjaurų žmogus, tai kad čia pasis iš karto lietuviškų masymų, ko jūs jau nenugriaunat, betgi čia sako, mūsų kultūros dalis, jinai tokia nusebus, ten visai, ne lietuviška, bet vadiliu, praeitis ant temą. Iš kur čia tas šiuolaikinio meno centro diktatas atsiranda? Ir va dabar jau paminėjau, čia neįvardindami, mirė Jonas Mekas, nužiūrėjau, aš nežinau, kokį čia dar kitą Lietuvos žmogų šitiek suko per visas televizijas. Atrodo, nu nežinau, kokio lygio čia talentas ir su kokiu palaikymu valstybinės. Dabar gerai, paminėjau Ivaškevičių vaikinimus kaisensijus. Dabar aną savaitgalį knygų mugėj sėdi Rūta Vanagaitė. Aš nežinau, ar Izraelį, kitoje valstybėje, va kas nors leisų šitai, atsiprašom, kaip per televizijų įrodė, šiek ant savo tautos sėdėti žmogų knygų mugiai, su tokiom knygom ten ant savęs varantį, ten yra, iš kur tas atsiranda, čia paminėjom nukandą sovietmetis, dieve mano, mes 30 metų nepriklausome, koks čia sovietmečių palikimo, čia kažkokia, nežinau, tautos, jau aš vienat pradėsiu, klausydamas, va čia kaip buvo paminėta sovietmetis griovė, senovės Romai, kai sako, sugriovė gotai, tuos gotus Svetkutė Jaroslavės kildina iš gudų, čia po čia lietuviai buvo, tai gal čia pas mus prigimtimą ten griauti visus įsiveržus ten yra, jinai tą patį nardvė tuos gotus nesuvokyčiai su Baltijos kraštų, kad tai žmonėm. Man atrodo, kad Giedrius labai pasakė tokį dalyką, aš pagalvojau, vis labai gerai, kad ne visos kartos yra grįvėjai. Tai galite įsivaizduoti, kaip atrodytų Vilnius, jeigu kas nors būtų su manis nugriauti baroką, nustojusi jam būti, reiškia, madingo. Tai nebūtų kur net grįžti iš užsienio, nes nebūtų nostalgijos Vilniui, nebūtų visiškai kitoks. Čia yra tas matyti požiūrės į šitą. Nu, apie gudus, tai žinot, irgi pradėjom šnekėti ir apie paminklus, tame tarp ir apie Gediminą Lydoje. Perskaičiau tą žinutę, gavau iš Baltarusijos, parašiau laišką Lydos vykdomo komiteto pirmininkui.
pirmininko pavaduotojų. Jis ten yra vadovas, jis yra Baltarusijos parlamento narys. Sakau, mus labai sudomino ir mes tikrai, vat mes, aš jau šiuo atveju išnekėjau Vyčio paramos fondo vardu, kad mes norėtumėm atvažiuoti, susitikti su jumis, paremti jūs dvasiškai, o galbūt ir finansiškai, kad iš tikrųjų mes turim pinigų. Ir žinot, aš iš karto gavom atsakymus su sąskaitų numeriais ir sakyti, o mes įdėjom į Facebooką. Ir žinot, 95% žmonių sako, reikia paremti. Tai va čia yra koks gražus dalykas, kad jeigu mes jau patys nieko negalim pasiimti, padėkim mūsų kaimynams. Tai žinoma, tas, kad jau mes patys negalim, tai čia mūsų impotencijos dalykas. Jeigu mes turim tokių puikių menininkų, tokių puikių skulptorių, nu visą kitą, kodėl mes nieko nedarom? Kodėl, ar kai tai yra kažkokia biurokratija? Praėjusią savaitę buvo Ukraina. Nu, tokia vargstanti šalis, nu visiškai kariaujanti, vargstanti. Vaikštai po Kyjevą pavydas ima. Nors koks yra plotelis, koks per kriškelėlę skverelis stovi. Nedidelis paminklas. Ševčenka. Mes niekuomet galvojame Ševčenka, o tai čia reiškiasi jų tai rašytojas. Prie halės stovi. Jo, prie halės. Bet ten yra. Jį pristato ne kaip rašytojų, jį pristato kaip dailininką. Ir reiškiasi, kur Piečiauskai lavro stovi kampelis mažas, ten rašytas, ten kaip kur paaišyti reiškiasi. Ir svarbiausia, įstatytas vaizdas labai gražus, įstatytas metalinis paveikslas, jo nutapytas, padarytas metalį. Kitoje vietoje vėlasi. Ir tiesiog mažas tas paminkliukas, ten jis kainuoja ten gal 1000 eurų iš viso galvoje. Jie suradė pinigų, kad visur gali būti. Pas mus prasidėjo tik vieną paminklą, pradėjom šnekėti. Apsipaminklinsim, kiek čia galima jų statyti. Nu pasakyk, ką mes pastatėm, jį nieko. Jis sakė, praėjo tie vaikai paminklus. Nu jo, sakė, jau tai toks žinot, impotencijos pradės sugalvoti. Pateisinimą, kad čia jau nebereikia statyti, čia jau nėra kam statyti, nėra nusipelniusi. Buvau Vengrijoje, maža miestelė, visas ten paminklų daugiau negu Vilniuje tikrai. Klausiu, kaip jūs statot? Nu ką, yra visuomeninė komisija, susirinkam, sprendžiam, sumetam pinigus ir pastatom. Su kokį paskutinį padarėm paminklų? Sako, padarėm žmogui, kuris parašė pirmą romaną vengrų kalba. Tai ką pas mus nėra, nėra kam statyti. Ir galų galėjo, netgi tai, ką Kaune ten pastatėm, sako, o čia 19 amžius romantizmas. Taip, ta pas mus jo nėra. Supranti, ir žmonės, mes matytume per tą istoriją, kad tuo metu, kai buvo čia, turėjo būti, buvo visai kita valdžia, kita valstybė, jie visiškai nebuvo suinteresuoti ką nors. Tai nors dabar mėginkim gražinti tą istoriją savotišką skolą. Aš nežinau, aš žinoma, gal aš irgi diletantas, galbūt jūs apie Kedrius ar profesorius ir žinoma, ir kaip tik iš jo, gal tikrai gal romantizmas pavėluotas. Bet jeigu žmonėmis patinka šiandien, tai mūsų skola yra. Čia, žinai, dėl to pritardamas, kadangi su Europos tarybos delegacija buvo Ukrainoje ir buvom lėsios Ukrainos muziejų. Tai ta vos neapsišarovė, sako, man neleidžia rodyti, bet kai jums parodysiu, ištraukė iš stalčiaus lėsios Ukrainos pačios nusimėgstos pirštinės. Tai, ir matai, kaip jinai ten rodo, kaip kažkokį, aš nežinau, brangą akmenį turėtų. Mums ten lygtai keisipai pasirodė. Bet to svarbiausia, tai gerai, tu pats susidūrė, va čia gražinai, jeigu būtų klausomas ir daugiau Vilniaus socialistai. Varėnos rajone 63 metų sukėlėlių žuvimo vietų Liudviko Narbuto. Ten Biblius va kaip tik kreipėsi, apie ką klausimas į rajono valdžią, kad nu, reikia tik paminėti, paskutinis sukilėlių vadas, tėvas po metų miręs už kelių kilometrų nuo čia į Baltarusiją ir palaidotas pirmas Lietuvos istorijos autorius, kad va reikia paminėti. Nu ir neina susikalbėti, net savivaldos meras nenori išnekėti, taip kaip jis atsisakė Basanavičiaus. Taip nereikia šito, tai dabar buvau pasinerijom bendravardį tavo, tas jeigu eskizą daro, sako, aš pamatysiu ir tėvą, ir sūnų. Sūnų sukilėlių vadas, tėvas Lietuvos istorikos, kažkaip dviesi, toj žmona, kai remontuoja taip pat Lenkų laikais pasatytą paminklą, tai sako, aš mačiau tas erdves, žinai, kad kažką daro, pamėgina. Viskas atitrauta Lenkams. Jo, bet va, čia būtent tas pats klausimas, kad Merkinėje muziejui, kur mirės Merkinėje Vladislovas Vaza, ten, kuris mirė, tai tris dienas, kuris ten buvo skaitęs valstybės sostinė, kur Pirabis numiręs ten yra, pastatė ten vienu entuziastai muziejui, ten vazui paminko.
Ir sako, aš tą dieną negalėjau, kitą dieną atvažiuoju, sako, iš Lietuvos nėra. Ir lenkiški vaidikai patysdyti. Lenkų ambasada atvažiavo, mūsiškiam nereikia ten yra. Tai bet aš noriu pasakyti, kas čia darbas, kad nuo Vilniaus, va, tai tas rajonus, va, ta pati mada ateina. Net nemokami nereikia nieko. Aš prisijungčiau, dar norėjau pakomentuoti. Profesorius kalbėjo apie tas mūsų savybės. Tai aš norėčiau dar pridėti tą nekompetenciją arba diletantizmas. Bet pas mus dabar vyrauja, nu, čia jau senai, tas absoliutus diletantizmas. Lyg tai visi viską žino, jūs užsiminėte apie ŠMC, apie šiuolaikinio meno centrą. Tai aš nesuprantu, aš nemoku pakomentuoti, kokiu būdu galėjo jam, ir jis priėmė jam patikėti Sapiegų rūmus. Viena iš iškiliausių mūsų laikų ir dabar taip gražiai jau pradėtų atstatyti. Jis visą ištapytą. Atidavė Kuizinui. Aš nesuprantu, ką ten galima būti. Čia tiesiog no comment. Tai vienas dalykas. Dabar pas mus dar yra tokio... Taip, labai gerai, vat, merkiniai nuostabiai tam padaryta, todėl kad kiti supranta, žino tą istoriją. Pas mus vat, vėl tas diletantizmas yra, kad mes lyg tai nusimanom, bet vis tiek nežinom, lygiai kaip ir tos skulptūrų griuvimai. Tai nėra to nuoseklumo tokio, testinumo. Aš noriu tiesiog įvesti dar vieną temą. Vis dėlto mes dabar turim naują kultūros ministrą. Aš pavyzdžiui labai šitą asmenybę gerbiu ir tikiuosi, kad iš tikrųjų bus kažkas padarytas didelis žingsnis kultūros link. Ir man atrodo, jam yra dabar pagrindinis dalykas, jis turi užbaigti kultūros įstatymą ar kultūros, kaip čia vadinasi, gairės, ne. Kultūros politikos gairės. Tai jau buvo tos gairės, jau yra priimtos. Taip, ir jis dabar dėl to dirba. Aš tikiuosi, kad vat kodėl mes negalim užplanuoti iš tikrųjų iki 30 metų tą mūsų kultūros kažkokį siekį, bet ir tęsti. Ateina kiekviena nauja valdžia vėl davais načalą. Reiškia, ar tai būtų merai, ar tai būtų prezidentai, ar tai būtų premjerai. Juk pagrindinė pavyzdys tai yra, kai Birutis su visa komisija jau nutarė, kai koks ir kur bus Basanavičius, atėjo nauja ministrė, čia pat buvo pakeista ir vieta, ir konkursas paskelbtas ir visa kita. Tai vat, tas netestinumas ir ypatingai kultūroje, čia turėtų būti labai labai svarbu. O čia, aš nežinau, aš pasakysiu dar vieną dalyką, gal neprasai, gal paskui išbrauksit. Čia aš buvau paskaičius vieną Razausko knygą, Razauskas rašo apie tos simbolius visą ir jis aiškina Gedimino paminklą. Jeigu raitelis stovi šalia arklio, tai viskas, čia jau kaput. Kad nori, kad būtų valstybė ir visa ta galia būti, raitelis turi sėdėti ant arklio. Čia tokia replika šita. Tai, bet čia šito nedėti. Tai, nu, aš nežinau, bet tas ir dar, atsiprašau labai, ypatingai užsiminiau apie Antakalnio Sapiegų rūmus. Ten yra didžiulis parkas, dar išlygęs, netgi medis yra šitas į gamtos paminklą. Dabar medžius kerta, visur viską šitų priešais kronikos kmetetą. Reformatų skveras. Juk Reformatų skvero vietoje ten buvo kapinės. Mes dar nežinom, kur palaidotas Konarskis. Juk kaip atsirado sukilėliai ant kalno. Ir tarp kitko, irgi man prieš 15 metų tik amžinatilsi po Smolensko lėktuvo katastrofos žuvo mano visi tie, su kuriais aš dirbau dėl Bernardinų kapinių.
Tai man sakė jau tada Pšavoznikas, kad Gražina, pasižiūrėk ant kalno, pas jūs palaidoti sukilėliai. Ne, negali būti ant kalno, pas mus Lukiškio aikštė. Nu, ne, patvarštų, turiu nuotrauką, nu, aišku, kryžius, krūmas, krūmas, kryžius. Ne. Ir kažkaip kreipiausi į garsiausius archeologus. Ne. Ir prašau. Tai lygiai taip pat, Konarskisgi yra tokia, nu, tarkim, legenda knygose parašyta, kad jį naktį slėpdami palaidojo vat, reformatų skverelį. Bet jo dar nerado. Dabar aiškia, ne, jis ten eis prie santokų rūmų. Tamskui. Bet tai čia, supratot, pas mus kaip ir paveldė, visą laiką mes pergyvenam, kad nėra mokslinių tyrimų. Nėra darbų mokslinių tyrimų visose srityse. Ir paveldo, ir architektūros, ir at, tas yra labai svarbu. Tai tas ir privedė prie mūsų valdančiųjų diletantizmo. Čia ne tiek šivagėdžių, galbūt klausimas, bet žinot, pernai buvo Lietuvo šimtmetis, nu, ir Marcinkonyse pas mus yra nepriklausomybės akto signataras Alfonsas Petrulis kunigavis, kadangi Marcinkonyse mokėsi tėtis mano to mokykloj, tiesiog norėjos kažką ir va, kadangi mačiau, kad valdžia nieko nedaro tai informaciją, bet tiesiog savo iniciatyvą su tų važiniškių bendro pavardžių Kavaliausko, vienu žodžiu, paėmėm, padarėm vienu žodžiu biustą Alfonsui Petruliui, kad jį pasidūdžiu. Tai žinot, Gėdžiau, kas darėsi. Ėjo per kaimą delegacijos, kad negalima jo ten statyti, ten yra, visų gerai, ten yra kultūros paveldo objektas, mes susitarėm su seniūnu, su kaimo bendruomenė, su klebonu, o galo ten, žinau, toks karas galos, kad jau buvo priverstas Narbekovui skambyti Vilniaus vyskupijų, klausykit, raminkitės, nu niekas jums neprašo, ten, ko tik tai nedaug, gauna ir raštą, kad maždaug, jeigu jis čia nepalaidotas, tai čia jūs to statyti negalima. Tai palaukė, aš tada atsimenu, Gražinai jums skambino, argi čia gali tai būti, nesąmonė, sako visiškai. Bet va, iš karto kaimas visas pasidalino į vienas dalis. Leisti ar neleisti bažnyčiai užsatyti nepriklausomybės akto signataro klebono, kuris tai klebonavas. Nu, aš net atrodo gyvenu idiotų krašte kažkur, tai pasigintu, kas čia daro su visuomenėje. Taigi. Matot, reikia ne su laužtuvu dirbti, o galva visų pirma. Aš atsimenu sąjūdžio laikais. Griovė apsuko paminklą. Ir užvirvęs, grįžau ten galvos ir mačiau Dailės akademijos vieną dėstytoją filosofijos traukinti tą virvę. Ir aš jau ir tada, ir dabar jau labiau suprantu, kad nu ne taip turi filosofas dalyvauti revoliucijai. Nes yra išorė, balvonai bus, plebėjo pilnos gatvės, kurios su malonumu tą balvoną nugriaus. Bet intelektualo, filosofo misija pradėti konstruoti žmogaus dvasę. Reiškia, tenai reikia sugriauti balvonus, kurie ten monstrus, kurie ten išauginti mūsų sielui, mąstymę ir taip toliau. Taigi, reiškia, aš manau, kad ir va, toj grįvimo, toj reiškia įsivyruvosi toj manijai, kuri eina su nyčiaišku, negatyviu, neigimo estetika įsivyruvosi faktiškai. Tik šiek tiek dangstoma meilė Lietuvai ir taip toliau, faktiškai valstybinio lygmenio vykdoma nyčias fluxus grįvimo destruktyvi. Reiškia linija, kuri pagrindžiama didžiuliam lėšom skirtom, reiškia, meno rėmimui, kultūros premijom, dėmesio ir taip toliau. Faktiškai neleiskim politikams blefuoti. Žodžiai absoliučiai netitinka turinio veiklos. Mūsų apgaudinėja politikai. Iš tribūnų aš nieko vienaip, o veiksmai visiškai vyksta kita kryptimi. Darbo pilna valstybei. Žinot, tarkim, čia Cvirkos, reiškia, paminklo grįvimą girdėjau ten. Baisiai ten yra entuziastų, kuriems miesti padai jau baisiai nugriauti reikia. Vat žinot, jau dabar šalia Dailės akademijos. Mažas pavyzdys. Žinot, visko reikia
visuomeniai ir modernių dalykų. O dabar, pavyzdžiui, yra tas fluxus tiltukas. Kartais ir fluxus veikėjai padaro įdomių dalykų. Dabar ten instaliacija yra tokia. Sukabinta tankiai virvutės ir norint perėti per tiltą, reikia brautis per tą, reiškia, virvutės. Vaikams ten labai patinka, visą kitą. Aš irgi vieną kartą perėjau. Aišku, kepurė nukrinta, nepatogu. Kažkam labai linksma, bet, žinot, tos raudonos virvutės, žinai, eini kaip per tą tokią raudoną myglą. Faktiškai ten gali būti pamatyti ir įdomi tokia prasme. Juk mes visi ėjom per tą raudoną myglą 50 metų. Ir suprantat, kažkam ne tik kepurė nukrito, bet ir galva. Ir visi mes toj dar, ir, nu, jau atrodo jau ir išėjom, bet kažkas dar vis tiek ten grįžta ir grįžta tarp tų virvučių, painėsi ir nedirbam normalių darbų. O tie normalūs darbai tokie. Reiškia, kadangi tas tiltas užtvertas, nu, tai nukreiptas rautos kita dalinės pusė. O čia sandėliukai, iš silikatinių plytų, padangos, kėdės sulūžusios, nešvara, metų metais. Klausykit, kaime normaliam tokių dalykų nėra. 50 metrų nuo Bernardino ansamblio. Klausykit, reiškia, šalia Kremliaus, šalia nieko jūs save gerbinti valstybę tokių dalykų netoleruos. Tai klausykit, gal padarytum pradžiai, va kas yra sovietizmas. Reiškia, nematyti va šitų dalykų. O griauti visai tvarkingą skverą, žinai, klausykit, reiškia, po perkūnais, reiškia, 50 metrų mano Bernardinų bažnyčios. Aišku, kai pakeli akis į Bernardinų bažnyčią, pamatai veliuksus įstatytus į Bernardinų bažnyčios stogą. Katastrofa. Paveldas, išdavikai tenai dirba, užkyšius. Aš mačiau, reiškia, vienuolyną kitoj pusė gatvės darė. Pakėlė, kad būtų patogiau tenai, reiškia, pusmetrį į viršų stogą. Tų dalykų pas mus nemato. Už kiek nemato. Tai spręskim normalias problemas. Specialiai daromi konkursai, kad sužlugdyti. Mes turim puikius skulptorius. Yra dar, žinot, visko reikia. Ir abstrakčių skulptūrų reikia mieste. Ir kontrastų principų gali būti senamiesti. Visko reikia. Tačiau realistinis menas turi būti pagrįstas plastika. Tai yra tik išoriškai, pas mus mėgėjai dažnai sprendžia apie tą realistinį meną ir galvoja, nu padarė balboną, tai čia jau ir tvarkoj. Neužtenka, kad būtų tas balbonas panašus biški į Basanavičių. Reikia padaryti rimtą skulptūrą. Va taip kaip Jakubonis padarė Domą Mickevičių, kuris, reiškia, nuklausykite, glosto akį. Reiškia, gal kam yra nepatinga, bet aš manau, tai yra vienas iš paskutinių skulptorių, kurie sugebėjo padaryti rimtą plastiką pagrįstą skulptūrą. Ir mes tokių skulptorių dar turim. Yra Karalius, yra Matulaitė, vat turėjom Kuzmą, reiškia, ir dar yra, reiškia, žinai, bet specialiai daromas konkursus. Taip vadinamų organizatorių tenai, vadybininkų, per 3 mėnesius, tai Karalius sakė, mesgi dalyvavom diskusijai, reiškia, nu, mes dalyvaukėm, bet negalima per 3 mėnesius padaryti normalaus vyties skulptūros, reiškia, nu, suprantate, reiškia, turi būti, nu, čia nepaskubėsi, čia nekelnės, kad pikš, pokš, pasivai ir baigti, reiškia, šimtmečiam darom, atsakomybė yra, reiškia, profesionalo turi būti, ir tokių žmonių yra Lietuvoje. Ir su tom skulptūrom buvo galima ant tilto išspręsti, Ambrasas, architektas, puikiausiai siūlė idėją į tuos narvus geležinius. Kokia įdomi būtų idėja, reiškia, ten sovietinė skulptūra tokia su tokiu šaltuku, o čia spalvotas, reiškia, toksai, reiškia, su distancijomis žiūrim, reiškia, tokia jie užkonservuoti tokia, ir originalu, ir nauja, ir išsaugojimas yra, į tas skulptūras galima būtų žiūrėti visai kitų žvilgsnių, mes taip kaip Malinauskas padarė su Grūto parku, vietoj to, kas sunaikinti. Nu, yra sprendimų, yra galvų, bet neklauso choleros absoliučiai, reiškia, gerų patarimų. Reiškia, nu ką padarysi, nu neklauso, tai neklauso. Taip pat yra, reiškia, viską lemia. Pinigai, nesažiningi klerkai, reiškia, ir atkatas. Atkatas ir įsivyravusi valstybėje fluxus negativizmo, neigimo ir griovimo ideologija, kuri yra pakelta į valstybės politikos lygmenį. Į valstybės politikos lygmenį. Aš kalbu tai labai atsakingai, galiu pagrįsti, jeigu būtų laiko, pavyzdžiais, gausybę pavyzdžių. Ačiū. Gerbiamas Kresencijau, ten šitas, žiūriu, mes dabar kalbam apie paminklą, bet
turėjom puolimą ant Justino Marcinkevičiaus, čia vienos viceministrės labai garsios. Ir, da, sakykim, kaip ir nekreipčiau dėmesio. Bet jeigu aš labas rytas įsijungiu, tai kad aš vat, būtent šitokius žmonės, vat, visą laiką matau komentuojančius kažkokius tai įvykius, vat, jūsų kažkaip nekviečia niekas kažkur tai pakalbėti, nei Giedriaus, nei Gražinos, nei Diliaus. O atsiranda vat, vat, tie tokie pseudo meno žinovai, kurie visą laiką formuoja nuomonę. Ir čia yra valstybinė televizija, čia dar namuočiau rankai, kad jau būtų tokia komercinė. Bet va būtent tie, kurie dergia ant tautos, ant jos, sakykime, kažkokių tai talentų ten yra, va šitie yra prileisti prie ekrano. Jūs minėjot politikus, bet tai čia turbūt tie dalykai susiję, kad va, mes jau darome skaidais visi. Putinaitės, jo. Putinaitė, va čia jau šiuo atveju. Jie ekspertai vadinasi. Aš čia prie Dežinos, mielos, norėjau pastabos. Šiaip tokia pastabėlė, tokio Hokingso mintį, Hokingo, protingiausių žmogaus pasaulyje tas, kuris žinomas, tai yra praeitais metais pasinėjai. Tai kaip jis pasakė apie, kas yra žinojimas, jis sako, žinojimo priešybė yra ne tamsumas ir ne mokšiškumas. Žinojimo priešybė yra tariamas žinojimas. Ten tas žodis dar varyti, pseudo žinojimas versta, pseudo žinojimas, tariamas, apsimestinį žinojimą. Tai mes kankiniai tos padėties, kuri yra civilizacijos jau turbūt iškinys, o ne tik mūsų krašto. Mūsų krašte visada paradoksalesnės formas įgaunate. Dabar dėl tų autoritetų, tai čia ta problema, žinoma, yra irgi civilizacijos liga, kam teko skaityti, 12 ten buvo tokio Europos intelektualų laiškas buvo paskelbtas, aš nenoriu jums teko skaityti, kurie čia susiję yra su tais nacionalinio intereso pareiškinimai viešumai, ten ir Britas, ir Prancūzas, ir Lenkai labai, ir Vengrai organizavo berods tą dokumentą. Tai ten jie tą klausimą kelia, kaip kompetencija veikia, ar gali paveikti šiuolaikinę valstybės politiką. Ten ir toks, kad reikalingos radikalios permainos, kad tai būtų galima įstatyti vietą, per kurią gali intelektualai, kurie dabar yra pogrindžio žmonės, iš esmės nustumti į periferiją. Jie negali viešai, niekas neremia, jie palikti reikimo valią. Tai šitas, be kita ko dalykas, yra irgi ne tik Europos išradimas, jau Platonas šitą problemą kėlė. Atėnai demokratiški, o Sparta yra autokratiška. Kaip sujungti jas dabar? Ne viena, nei kita netenkina Platono. Šitie mini ateina ir sprendimus ten keletą, jie neblogai su jie atvarkėsi, bet vieną kartą ten buvo taip jau iškilęs reikalas, kad priėmė tokį įstatymą, kad tuos, kurie turi pinigų, juos nušalint nuo valdžios ir tada, nu, žiūrėt, darysim patys, tas plepsas jau. Na ir pasirodo, kad niekas neišeita be išmanančių žmonių. Ir tada vyko, tik tai karas prasidėjo. Ir to karo metu rezultatas buvo tas, kad vėl atsėdė valdžia tie nuprotingieji, kaip pasakyti, ir pasilavinę žmonės. Ir tada vėl stabilizuota buvo. Tai Platonas tą ir valstybę rašė tam uždaviniai. Kaip reikia pertvarkyti valstybę, kad ji būtų kompetentiška, kuri paremta žinojimu. Demokratija gerai, bet ribos demokratijos. Visos valdžios sistemos yra ribotos, o demokratijos čia ribos labai pavojingos, jeigu jos įstumia tuos, kurie gali valstybę kurti. Tai problema tikrai yra rimta. Lietuva tik gaila, kad diskusijų tokių nebūtų. Bet Platonas sakė, kad reikia pašalinti iš valstybės menininkus. Tai čia ir daugybė visokių tų formulių ir tai, kad jie yra su sovietmečiu susiję ir kad jie yra, nu kiek čia tų visokių yra, kiek smaždžių siunčia. Bet labai daug profesijų susiję, pavyzdžiui, milicininkai. Na tai, nu sako, policija nauja jau. O politikai nauji visi yra, o tie, kurie ten yra
tą didelį įdarbį atlikę šitie, tai jie yra, kadangi neturi kuo gintis, jie neturi nei savo ministerijos, nei savo ministrų, kurie būtų. Tai tikrai iš tikrųjų rimta problema, tai tie, kurie žiniasklaidos turi prieimus, o Gediminas matyt turi, tai jūsų uždavinys kaip ir Respublikos. Nu vis dėlto išjuda kartais. Kartais Respublika pristato labai retai, bet kartais Lietuvos LRT pristato kartais ir jos vieną kitą straipsnelį. Tai tos permainos jau prasideda šiek tiek, turbūt tą visi mato, šiek tiek pakitimai yra, bet kol kas labai rūgimo tokia būsena ir tie žmonės, kurie tie beraščiai, nu, pavyzdžiui, kaip kultūros išvietimo ministerija kas nori. Tipiški va šito žmonės iš gatvės atėję, kurie gali viską darytis, kokie nori tiems ministerija, tokie jie tvarkys. Tai laimė, kad kažkaip protas prabudo ir juos išvilkė, kad iš to reikėtų padaryti išvadas. Šitaip negalima valstybės valdyti. Vis reikia parodyti, kad tie žmonės, kurie neturi kompetencijos, o neturi kompetencijos, juk reikia vis tiek šiek tiek biografiją pasidomėti. Žinoti jo šaknis, kaip jis suaugęs, kultūros politiką gali žmogus atėjęs iš šalies ir po šalies. Jis turi suaugęs su savo kultūra būti. Atsakingas turi būti savo krašto kultūros įsaugojimu. Jeigu jis jokio neturi, man čia vadinu tėvynės meilė. Jeigu neturi jokio įsipareigojimo savo tėvynei, savo kraštui, savo tautai, savo valstybei, tai ir jis vieną žino interesą, kaip išvers, sakysime, kelis postmoderniškus eilėraščius draugų į kitą kalbą, vadys iš tikrųjų, kai kam, o tą pusiau raštingumą, tokį pseudo mokytumą įspūdį sudaro. Bet kur reikalingas iš tikrųjų politinis darbas, nėra jokios kontrolės. Nėra poezgo to, kas tam procesui vykti. Tai ką galima į ką kreiptis? Kreiptis į tuos, kurie nepraradė sveiko proto. Giedriu, mačiau, kad man spragino kažkokiu minti dar galėtis. Aš tiesiog manau, kad mes iš tikrųjų dabar kartais blaškomis, nežinodami, ką čia daryti, vertinam kaip šubinėjom nuo politikos ir kultūros. Aš manau, kad galima konstatuoti faktą, kad gyvenam tikrai baisiai sudėtingai situacijai, globaliu mastu, faktiškai ir Lietuvoje, ir europiniu mastu, ir pasauliniu mastu, faktiškai katastrofos ribose. Čia ir ekologija, čia ir brandulinė grėsmė, čia ir politika, ir nesprendžiamos problemos, reiškia, ir migracijos, ir Gordijaus mazgas susiformavo. Ir šitam Gordijaus mazgo suformavimo manyti, kad kaltininkai yra tik politikai, yra labai neteisingai. Aš manau, kad visą tą problemų gumulą formavo ir kultūra. Ir kultūra. Mes kalbam apie kultūros laisvę ir mes visiškai nekalbam apie atsakomybę kultūros. Ir kultūros žmonės turėtų apie tai ir galvoti, apie atsakomybę. Tai va, tai reiškia, aš nežinau, nuo kur ten ta griūtis prasidėjo, bet reiškia, šiaip, fliuksus menas, Malevičio kvadratas menas, menas, bet nuo kur prasidėjo ta griūtis? Galbūt nebūtinai rasi tą tašką, bet reiškia, o taip, žingsnis po žingsnio. Reiškia, ir padėjo, o čia, taip sakant, bendrom jėgom formuoti va tą, reiškia, krizinę situaciją, kurioje dabar mes esam ir gyvenam. Taip, kad, reiškia, aš manau, yra, reiškia, laikas pradėti kalbėti apie ne apie laisvę kurėjo, o apie atsakomybę. Reiškia, ką konkrečiai, tu brolau šneki. Kai mes šnekam, reiškia, apie, mums jau pabodo kalbėti apie, arba klausyti tų, kurie ten, žinai, kritikuoja ten sovietinį meną. Nu, tai gerai, tai duokit mums pavyzdžių tikro pilietiškumo, tikro patriotiškumo. Parodykit mums pavyzdį, kaip reikia bilėti Lietuvą. Nesau Stalino papilio, laisvo Lietuvos piliečio, aš niekur nemačiau, kad reiškia tie, kurie kritikuoja tarybinį meną, kad palaikytų laisvą nepriklausomą menininką, kuris reiškia remia Lietuvą pilietiškai ir toliau. Ne. Paprastai labai gražiai ir įdomiai apsijungia kritika sovietizmo su nihilizmo ir kritika patriotiškumo. Čia pat. Reiškia, viskas, taip sakant, tiesinys yra, ir dabar jau tą pilietiškumą trina ne tarybiniai politrukai, o kultūros, nacionalinės premijos laureatai, ministrai, taip toliau, reiškia, žinai, faktiškai, taip sakant, labai subtiliai, taip reiškia, tarsi čia
tie, kurie domisi patriotiškumu, čia tokie, nu, outsideriai, čia tokie, žinos, ai, nu, tokie dedukai pasenę čia, ach, jie dar, jeigu to paleisto, ai, nu, tai čia, aišku, jau, reiškia, kunigaikščius tapo čia, aha, jeigu čia Basanavičius, nu, tai taip, dieve mano, jau čia beretės, reiškia, žinai, suprantate, reiškia, nėra, faktiškai, pavirto totalinė destrukcija vyksta iš valstybės tribūnų organizatorių. Tai yra katastrofiška situacija. Kam geriau iš tai pridėsiu? Kai, nu, čia buvo galbūt mūsų nevykęs, tas buvo bandymas tą vykti Lukiškių aikštį idėją, bet kai mes pamatėm 50 menotyrininkų reiškės iššaukimą, labai pasidarė įdomu. Aš porą žmonių, kurie per knygų mūgę prieš metus prisistatė, kad jie pasirašė, aš jau klausiu vieną dalyką, ar jūs bent matėte modelį? Ir jie kažkaip apsisukdavo ir nuėdavo. Geriausia tai buvo su viceministrė Žemaitytė. Tai aš sakau, jūs va taip labai daug šnekate apie tai ir sakėt, ar jūs matėte modelį? O, sako, mačiau, sakau, kur matėte? Sako, galva, karininkų ramovė. Sakau, gerai, būkit gerai pasakyti, kelintam aukštai jūs jį matėte. Ir čia buvo, dar buvo Olekas ir Vytautas, mūsų konservatorius. Ir nu nematėt, nu nemačiau. Tai sakau, tai kam jums šnekat? Jūs šnekat, kad gal ar žirgo galva netai pakreipta? Nugi nematėt. Kodėl ši mažas prisipažinos, jeigu mačiau tik nuotraukų. Ir nors, kai mes vis dėlto galvojame apie paminklą, vieną pagrindinių Vilnių, bandėm patekti, pas merą nepriėmė, ministrė nepriėmė. Nu, tai va taip ir viskas, tai tokia yra valdžia, tokia yra atsakomybė. Žinoma, ir menininkų, absoliučiai sutinku. Ir kultūros organizatorių atsakomybė, nes yra menininkai, nenorėkim, kad išspręstų piliečiai eilinį gatvės tokias problemas. Yra pagal, yra kultūros organizatoriai, kurie gauna postus, gauna geras algas ir turi būti atsakingi už tą darbą. Ir jie turi padaryti tą, kai sužlugdė tą paminklo, reiškia, tą skandalą padarė, faktiškai, kultūros organizatoriai ir vadybininkai. Mano geriausiai, čia yra problema kultūros vadybos, ne modernio meno, ne tradicinio meno, o kultūros vadybos nemokšiškumo, o galbūt ir sąmoningų pastangų dėka. Buvo sužlugdytas projektas, eilinis projektas, kuris galėjo būti valstybė vienintis veiksnys. Tapo valstybė skaldančių veiksnių. Gerai, mūsų laikas jau kaip ir pasibaigė. Praėjo tikrai labai įdomiai ir tikrai matau, kad sėdžiu tarp žmonių, kuriems skauda. Ir iš tikrai čia galime tęsti ir tęsti. Tai labai dėkui, kad suradot laiko, labai dėkui, kad išsakėt mintis, duok Dieve, kad jūsų visų lūpas, kaip pasakyti, iš jūsų lūpų dievulio ausyse. Pasibaigė, tada dar vieną pavyzdį noriu pateikti. Na, gerai, dar vieną. Tai mes skaitėjom, kad greuna, galime visai negreunant sunaikinti, ką nors. Nu, pavyzdys toks pavyzdys. Jūs turbūt žinote tokį Gunarą Kaką. Taip. Tos observatorijos kūrėjai, idėją sugalvojo, visą gyvenimą pašventė tam. Ir dabar jam atėjo, vadinamo to, laikas, kada jis praranda darbą. Kadangi išleistas yra įsakymas, kad visiems